pasų, tai tikrai ne. Nu, kuris iš jūsų dabar turi pradėti važiuoti? Nu, pradėk. Hopas ant grindboxų. Šuolis per kampą. Rollbackas. Opa, nušauku nuo kikirio kampo. Paplojam, palaikom. Padrasim. Wow, šaunuolis. Turiu dar 20 sekundžių. O šuolis nuspaino kampo. Nolį. Nu va, padaryk paskutinį triuką, nes turi 3 sekundes. Darysi paskutinį triuką? Nu gerai, laukiam daug bengių. O, rollbackas nukvartė, paplojam, palaikom. Kas turi balus? Nu, dabar ruošiasi važiuoti Justas Vyturys.